Vedžioju kivį, rytinis pasivaikščiojimas dviese, vyras dar mėga, jau 11 valandą dienos bus jo viena duktė atvažiavus, laukiam labai, nu kaip laukiam, aš laukiu, jis dar mėga, tai čia aš laukiu, jis nelaukia. Na ir dabar pasivaikštau kivį, einu tvarkyti namų ir iki pusė 11 susitvarkysiu. O vyras nežinau, kaip jisai ten, aš turiu savo darbus ir savo darbus ir abudu ruošiamės kažkiek padarytų tų darbų visus. Jis pagamins šaltibarščių šiandien, va tai tas labai gerai, aš buvau nusprendus pavartoti mažiau kalorijų, bet nepavyks, nes valgysiu šaltibarščius. Dabar einu su šuniuku, yra daug šunų. O matot, ten šuniukas, ir prieky šuniukas. Tai va, tai. Ir labai visi nori žaisti. O matot, dreba. Kaip dreba kamerą už tai, kad šuniukas va praėjo, matot. Tai va, tai jos atvažiuo skirtingu laiku. Nes ne tuo pačiu važiuoja, viena atveža, kita atvažiuos ir labai noriu šaltibarčių skrandis gurgę, pusryčių nevalgau šiandien, tai pus pietus tik šaltibarčius ir valgysiu. Tai va, dabar pareisim namo, kivį gal lėtinas reiks nuvalyto, gal ar ne, neišpurvys jisai, mes labai turim gerą skampą. Kuris užšoka iš purvino ir nusivalo kaip naujas vėl. Atvažiavo vieno dukteris ir dabar mes skirtinguose kambariuose, kaip matot, aš čia su vyru. Ir dabar duodam pertrauką, nes vienai reikia mokytis, kita turbūt žais, dar truputį plepsį girdžiu, nesimoko. O reikia mokytis, nes bus tam tie egzaminai, jo studentis. Tai vienai daugiau ten mokytis, kitai mažiau, tai ir pas mus dar pasimoko. Tai o mes dabar, aš dabar galvoju dar gal nusnausti, nes mažai mėgau, atsikėliau ketvirtą, kaip matėte, su keviu vaikščiau, dar buvo pats rytas, kad vaikščiau su žieminės triukinės, buvo šalta, iš tikrųjų buvo šalta. Ir dabar, o dabar nu, taip apsirengus laukė karšta. Ir dabar prisivalgiau, iš tikrųjų negerai padariau. Rytoj tėvo diena, važiuosiu į kaimą pas tėvus. Pasims mane patys tėvai pas tėvus, žodžiu, taip. Nes neturiu kaip nuvažiuoti bute, autobusai ten retai važiuoja, bet ir taip patogiau, kad nusiveža jiems nesunku paimti. Šiandien vyras darė šaltibarščių, kaip skaniai prisivalgiam, parodysiu, pamatysi tuoj, dabar pamatysi. Štai dėl neportavausi į virtuvę ir parodysiu, kokie šaltibarščiai, va, kiek šaltibarščių, labai labai skanus išėjo. Vyras labai gerai gamina ir, aišku, iškepė bulvių sulupina orkaitėje. Galit pasižiūrėti čia. Nežiūrėkite neplautus dubenis, nes mes dar valgysim, tai ir nesiplaunom. Ir dabar kiviukas išgirdo, tai aš jam duosiu vieną bulvę. Kiviukai, pažiūrėkit, kaip jis mėgsta bulvytės. Bet šaltibarščių nevalgo, nors jam ir kaip įlėm, bet truputį valgio bulvę, tai mėgsta labai. Sako, bulvės virtas galima duoti šunims. Nes jos netgi ne tik, kad nekenkia, bet netgi naudingos, virtų galima. Tai aišku, visko ne per daug. Daržovės, tinka šparaginės pupelės, dar yra visokių daržovių, kurias galima, gurkas, pavyzdžiui, cukinija, moliūgą galima. Tai va, vitaminų gauti ir šunys, ne tik mėsėdžyje, yra visaėdžiai. Aš dabar esu grožio salone. Manikiūrą man daro, štai nulakavo vieną ranką nagus, jau pabaigta viskas, ant mano natūralių, nes jie matote trumpi, tai ir taip aišku, kad natūralus, dabar tvarko antrą ranką ir rytoj važiuosiu į tėvo dieną pas savo tėtį, būsiu pasipuošus, tik reikės gal prisiderit, kad gražiau būtų, tai prisiderit prie nagų kažką raudonai apsirengti. Tai va, dabar viskas. Dabar man antrą ranką lakuoja, čia tai daro man nemokamai mano vyro duktė. Labai gerai padarys, aš galėsiu rytoj būti pasipuošus. Tvarkingi nagučiai bus nors, nes tikrai vasarą norisi atsišviežint, atsinaujinti ir kažkaip žaismingai pradėti vasarą. Sveiki.
Sveiki visi, atvežavau į kaimą pas tėtį, kur tėtis laikinai gyvena, tai čia tėtis gyvena prie ežero, sesės name, ir mes čia pašvesim ir tada mane vėl parveš namo. Pavalgėm antrą patiekalą ir kad nesustorėtumėm, išėjom pasivaikščiot prie ežero, aš taip beveik priejom ežerą, o ten ant kalno yra mano sesės na, kuris yra namas, aš nerodik, aš vis tiek neskau kur. Čia mama sako, nerodik namo, ką negalima namo rodyti, žodžiu. Bet dabar ir kivis lekia kartu, tik tai tėtis neina, nors tėčio diena, bet gal nenori jisai. Jis jau buvo plaukiojo valtyje žere. Tai va, grįšim ir šito pasivaikščiojimo, tada valgysim saldų patiekalą, tai mamos keptas pyragas, jinai sveikuolišką kepą, cukraus nededa, žodžiu, bananas vietoj cukraus, ir paskui eisim vėl pasivaikščiot turbūt, kad neprisidarytumėm kalorijų, neprisigamintumėm lašinių. Namuose parodysiu. Kaip matėt, važiavau į miestą, man reikėjo į paštą ir parodysiu, ką aš gavau pašte. Čia yra daiktas, kurį be užsisakai didelį, o atsiunčia mažą, nes aš tikėjausi, kad jis bus didesnis. Visada reikia žiūrėti išmatavimus, nes tikrai užsisakysit ne tai, ką reikia. Tai yra pienai plakti, indelis. Toksai, jame išplaki pieną, įsipili ir gali gerti. Latė neužteks tiek pieno, gal kapučino užteks. O čia taip pat virtuviai. Praplėšiu. Šovė. Čia toksai susidėti įrankiams, stalo įrankiams. Ir manau, kad bus labai geras. Jis keuras, tai reikės į kažką dėti, nes išbėgs vanduo, kai išplausiu įrankius. Štai va toks, ir jį dar galima pasikabinti. Labai patogus. Tai va tokios prekės šiandien. Grįžau iš pašto ir labai visi maniau mėgo, tai dar pamėgojau. Dabar ruožiame su dukterėmis, ne mano vyro. Eiti humano, gal ką gražaus rasim. Daug ten, po kiek prekės pas mus, Lietuvoje yra humanose toks dalykas, kad prekės visos kainuoja vienodai, tik tai skirtinga diena, skirtingos prekės. Tai va labai gerai, nes nereikia žinot kainų. Jei kažką radai, tai iškart žinai, kiek kainuoja. Tai va, eisim į humaną, o paskui nežinau dar, ką veiksim šiandien. Na ką, keliausim į humaną. Štai ant drabužių, tokia pasimatau, bet pilvas kaip rūzas, matosius dabar kitą. Sako vyras maišas, bet man tai gražu. Štai pat vis maišas. Tiesiai tik pasiūtas toks, išpūstas. Tokia suknelė, matosius ant drabužių, gal ir nieko. Šitą reikės pirkti. Grįžom iš humano, aš taip pirkau šitą suknelę. Aš daugiausiai nusipirkau vieną mergaitę nieko, tėtis nieko. Nu, mano vyras nieko, kita mergaitė viena. O aš nusipirkau tris drabužius. Tai parodysiu savo drabužius. Aišku, visi raudoni, mano žinot, mėgstamas spalva ir raudona. Ir telefono dėklas, kuriuo dabar jų filmuoja, tai taip pat mane filmuoja, tai taip pat raudonas. Šitą ėmiau, gal sakyčiau, nebulga. Ir tokią, nu visas renkuosi apkūniai moteriai, kad man tiktų. Ir šita, va, tokia laisva. Štai dabar bandysiu daryti latė kavą su jūsų rekomendacijomis.
Tai yra pienas margė. Ir bandysiu plakti taip, kaip ten rekomendavote jūs, nes aš kaip pat tikrai nemoku. Pažiūrėsiu ir išėjai, žinokit, prieš tai nebandžiau. Kaip matot, pieną išlupau. Nesidarysis. Štai įsipyliau pieną ir kivis nori nulaižys nuo stalo. Dabar pabandysiu plakti. Reikia paspausti garus. Tada atsukti. Man išbėgo vanduo, turi nebėgti, aš nežinau, o dabar gal reikia atsukti. Jo, ir užsukti, ir dabar įkišti, ir atsukti. Nežinau, ar pavyks, bandau pirmą kartą. Žinau, kad plakasi, pita labai gerai. Kivi neprašyk. Kivis jau prašo. Pienuko labai nori, bet jisai negaus. Ir štai man iš... Ai, kaip karšta, žinokit. Išsiplakė. Žinokit, išėjo. Dabar, kadangi darau čia vieną iš mergaičių. Čia yra pasidėti. Darysiu espresso kavą. Labai nedidelį kiekį darysiu, dėl kad pieno mažai išplakiau, tai nebus paskui skanu. Matot, nesureagavo, nes aš blogai padariau. Žiūrėkit, kokia puta. Kivė. Žiūrėkit, kokia puta. Visai nieko, sakyčiau. Dabar pabandysiu dar papaišyti, kaip jam piešia. Žinot. Bet dabar, kol dar įpils. Kivi tau skanu pienukas, bet kiviukams pienuko negalima, dėl to, kad jisai suaugė šuniukas ir suaugė šuniukai pienuko nelaka. Štai įpylė man latė kavos, ne latė, o espresso kavos, ir aš dabar pilu pieną, o putą ant viršaus. Žiūrėkite, kokia faina kava išėjo. Ir čia įdedam Luxol vieną saldiklio. Ir nešam paragauti. Visą gerą. Sveiki, mėlyjei. Šiandien yra šeštadienis, 13 diena. Ir mūsų Alituje yra šventė. Alitus švenčia gimtadienį 15 dieną. Tai šiandien vyksta renginiai. Ir pas mūsų judimas. Mes ketiname eiti. Ir gal vyras pabus trumpiau, nes jam yra depresija. Jeigu bus sunku, tai grįž namo. Nes čia visai kieme vyks šventė, keliuose kiemuose vyks šventė Alytuje, ir šventė vadinasi namai suartina. Tai va, labai laukiam, dar yra likę laiko. 2 valandos iki renginio suaugusiems ir eisime pasižiūrėti, kaip jie ten kažką rodys. Tai va, čia labai netoli už poros namų ir jau mūsų šventė. Kivį paliksim namie, nes kivis bijos, stresuos, tai kam jį kankinti, geriau palauks namuose ir mes gal ilgai nebūsim, o gal kaip pabaigos būsim. Nežinau, kaip mano mama norės, kaip mano draugės norės, ir kaip mano vyras norės, nes susitarėm ir su drauge, ir su mama, ir vyras ir aš einam. Mes jau ruošiamės eiti pro duris, eisim į šventę, pažiūrėsim, kas ten vyks, įdomu šiaip truputį. Bet turbūt nieko gero nebus programą skaičiau, tai, nu, įmanoma bus pabūti. Mama čia mano. Nusibodo mums koncertas ir nusprendėme išeiti truputį su kiviuku, bet nežinom kur eiti, o toli neisim, bet kažkur pasivaikščioti reikia.